Sveiki, mano brangieji. Atkeliauja pas jūs antras dublis. Prognozę jau buvau įrašius, deja jos atkurti ir sumontuoti nėra galimybės. Tai šį kartą jūs nematysite kortų maišymo, nes kadangi turiu fotografinę atmintį, tai prisimenu kiekvienam zodiako ženklui, kas iškrito. Tai būtent aš jau tas kortas esu pasiruošusi ir va kiekvienam zodiako ženklui mes būtent ir aptarsime tai, kas buvo iškritę. Tai kaip visada primenu, kad šiandien mes turėsime gegužės 16 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas kaip visada yra porą savaičių iki pilnaties, kuri bus gegužės 31 dieną. Gegužė pas mus yra ypatingas mėnuo, nes tai labai retai nutinka, bet būtent šį gegužės mėnesį mes turime netgi dvi pilnatis. Tai yra jau buvusi gegužės 1 ir kuri bus gegužės 31. Nepamirškite žiūrėti prognozes pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Kam yra aktualūs stipresni energetiniai mainai, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga, jeigu žiūrite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo hype mygtuko. Na ir daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia gegužės jaunaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas įsimylėliai. Tai yra dvynių zodiako ženklo korta, reiškia, jinai susijusi su tam tikru dvilypumu. Pavyzdžiui, juoda balta, kairė dešinė. Ir dažniausiai šita korta rodo svarbų sprendimą, kurį reikia priimti. Dažniausiai tai yra vertybinis sprendimas, kur reikia tikrai jau labai gerai apgalvoti, ar mane visą tai tenkina, ar aš pasiryžęs, pavyzdžiui, eiti į tuos santykius, ar nepasiryžęs, ar mane tenkina visos darbo sąlygos, ar aš esu pasiruošęs priimti šį darbo pasiūlymą ar ne, ar aš tikrai esu pasiruošęs kraustytis į kitą šalį, taip. Tai va tokie svarbus vertybiniai, moraliniai klausimai, dilemos pas jūs gali atkeliauti per šias 2 savaites. Taipogi mes čia matome 2 žmonės. Labai dažnai šita korta rodo tam tikras dėrybas, kompromisus. Čia gali būti tiek asmeniniai santykiai, tiek verslo dėrybos, kažkoksai tai sandoris su tiekėjais, taip, būtent priklausomai nuo to, kokia yra jūsų dabartinė gyvenimo situacija. Tai va čia gali būti sėkmingos dėrybos, darbo pokalbis, daugiau laiko skiriamo asmeniniams santykiam, taip. Ir būtent dėl tų dėrybų čia taipogi atkeliauja dar viena reikšmė – sėkmingi pirkimų pardavimų sandoriai. Jeigu jūs, pavyzdžiui, esat nekilnojamo turto brokeris, čia gali pas jūs būti sėkmingas pardavimas, taip. Bet taipogi jūs galite būti ir pirkėjo pusėj, turėti, pavyzdžiui, labai malonę pirkimo patirtį, jums pasitaikys labai malonus pardavėjas, kuris, sakykime, jums parduos ne tik prekę ar paslaugą, bet ir tam tikrą emociją, taip. Čia gali būti net ir būtent stambus pirkiniai, tai yra būsto pirkimas arba pardavimas, automobilio pirkimas, pardavimas, žemės sklypo. Tai pagal šią kortą tokie dalykai yra labai sėkmingi. Ypatingai dar primenu, kad šiuo metu mes neturime retrogradinio Merkurijaus, tai jeigu norite įsigyti kažką tais brangaus, tai dabar yra tinkamas laikas. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jautukai, jums iškrito kardų dvejetas. Kardų dvejete mes matome 2 kardus, tai yra kaip 2 skirtingi poliai, taip. Tai yra juoda balta, kairė dešinė. Ir va čia šita korta reprezentuoja pasirinkimą, kad reikia pasirinkti. Bet atkreipkite dėmesį, kad tai yra nakties korta ir vyro akys yra užrištos. Tai reiškia, norisi sėdėti vienu metu ant 2 kėdžių. Tai yra, nesinori priimti sprendimo. Norisi tempti laiką
ir pačius save apgaudinėti, kad nieko blogo nėra su šita situacija. Viskas yra gerai, nieko keisti nereikia. Bet vis dėlto šita korta sako, kad atėjo metas apsispręsti. Tai reiškia, yra kažkokia tais dilema ir labai svarbu pasirinkti būtent tą vieną kėdę, taip? Čia jau tempti daugiau nebegalima, reikia bent jau savo pripažinti, kad problema yra. Būtent kaip sakoma, jeigu norite nukeliauti į tašką B, jūs turite žinoti, kokioje lokacijoje esate dabar. Tai čia reikia bent jau savo pripažinti, kad yra tam tikra dilema. Net jeigu jūs dabar nežinote, kaip to išspręsti, bet pripažinkite savo tai kaip faktą, kad bėda yra. Ir daugiau taip tempti, būti tarp dviejų, nieko nepasirinkti negalima, taip? Taipogi atkreipkite dėmesį, kad vyrukas kardus yra sukryžiavęs į X formą. Tai jeigu čia neturite svarbaus pasirinkimo, tai dalį iš jūsų čia gali būti tiesiog situacija, kur jūs kažkam pasakysite ne, kur jūs per šias 2 savaitės išdrįsite kažko tais atsisakyti. Galbūt jūs pakviečia į gimtadienį, o jūs nenorite ten eiti, neturite energijos, neturite jokio noro, taip. Galbūt jūs pakviečia į darbą, bet jums nepatinka tas darbo pasiūlymas, jūs drąsiai galite atsisakyti, taip. Tai kažkam iš jūsų tai bus svarbaus pasirinkimo korta, o kažkam iš jūsų nebus ten jokio pasirinkimo, tiesiog elementariai reikės pasakyti ne, nes jums kažkoks tai pasiūlymas nepatinka, sakykime, nesiderina su jūsų dabartiniu energijos kiekiu, nesiderina su jūsų nuotaika ar nesiderina su jūsų, pavyzdžiui, dabartinėmis vertybėmis. Tai jeigu jausite, kad kažkas nepatinka, drąsiai, komfortiškai sakom ne ir nesigraužiam, kad kitam žmogui tai nepatiks. Na, o jeigu jūs jaučiate, kad vis dėlto yra kažkokia dilema ir jūs bandote atsisėsti ant 2 kėdžių vienu metu, tai bent jau pripažinkite savo, kad tai reikia keisti. Ir kai savo tai pripažinsite, tai bus pirmas žingsnis. Galiausiai su laiku jums pavyks išvynioti tą siūlų rutulį ir prieiti prie vieno jums pačio tinkamiausio varianto. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai jums iškrito monetų tūzas. Tūzai pas mus reprezentuoja naujas perspektyvas, o būtent monetos reprezentuoja resursus. Finansiniai resursai, mūsų energija, sveikata ir taipogi mūsų žinių bagažas yra mūsų resursas. Tai čia gali būti naujos pradžios arba papildomi reikalai nauji susiję su šitais resursais. Pavyzdžiui, žinių bagažas. Čia jūs galite pradėti naujas studijas, įsigyti kažkokius tai papildomus mokslus, kur gausite diplomus, sertifikatus, taip, ar tiesiog gilinsit savo esamas kompetencijas, o gal išvis keisite profesiją. Tuomet sveikata. Čia gali būti tokia situacija, kad jūs suprasite, kad jeigu jūs norite daugiau uždirbti ar ilgiau dirbti, jums reikia tvirtos sveikatos. Ir jeigu trūksta jėgų, rūkas galvoje, sunku keltis ryte, absoliučiai nėra energijos, jūs galite suprasti, kad atėjo metas, pavyzdžiui, pasidaryti kraujo tyrimus, pasižiūrėti, ko trūksta, įsigyti kažkokius tai papildus, kurie jums galėtų padėti, taip. Galbūt apsilankysite ne pas vieną gydytoją. Tai jeigu jaučiate, kad suprastėjo sveikata, tai čia gali būti, kad tą pinigėlį investuosite į jos gerinimą. Ar tai yra papildai, ar tai yra tyrimai, ar tai yra sporto klubo abonementas, taip, kiekvienam bus savos investicijos. Na ir kalbant apie didžiausią resursą iš visų, tai būtent finansinis resursas. Kokios šios situacijos gali būti? Čia gali būti, kad turėsite naują darbo pasiūlymą. Būsite pakviesti į naują darbą. Kažkam iš jūsų čia gali būti savo verslo įregistravimas. Jeigu jau turit savo veiklą, čia gali būti papildomi klientai, papildomos pajamos.
būtent, kad jum atneš tą pinigėlį įteiks klientai, taip. Kitiems iš jūsų čia gali būti ir finansinė parama iš šeimos narių, gali būti išmokos iš draudimo, gali būti išmokos parama iš valstybės, jeigu jums kažkas priklauso, taip. Gali būti, kad jūs nuspręsite dalį pinigėlio paimti ir kažkur tais pradėti investuoti, taupyti, taip, tai bus kaip jūsų atskiras projektas. Čia galimybės yra ir pasižiūrėkite tolumoje, kokie aukšti kalnai nupiešti. Šita korta rodo, kad galimybės yra beribės. Vat jūs tik pradėkite eiti šitu keliuku ir jums atsivers vis daugiau ir daugiau galimybių. Tai vat jeigu turite galvoje kažkokių tais idėjų apie verslo įregistravimą ar galbūt galvojat, kad atėjo metas paieškoti naujo darbo, tai atsidarykit būtent internete tuos darbo pasiūlymus ir pradėkit skaityti. Jūs čia tikrai galite rasti kažką tais labai jums asmeniškai perspektyvaus. Bet čia tik nuo jūsų priklauso, ar jūs paimsit tą šansą ar ne. Korta jums sako, kad tas šansas ateina, o ar jūs išdrįsit, ar nepabijosit, viskas priklauso tik nuo jūsų. Bet korta sako, kad perspektyvos yra, taip kad jeigu ta ištiesta rankelė ateina, tai šansą reikėtų griebti. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiukai jums iškrito kardų 10. Kardų 10 yra etapo pabaigos korta. Tai kažkam iš jūsų gali per šias 2 savaitės pasibaigti svarbus gyvenimo etapas. Na, pavyzdžiui, vaikai suaugo ir kraustosi gyventi atskirai nuo tėvų. Pagaliau oficialiai išsiskiriat su savo antrąja puse. Išeinat iš darbo. Baigėsi studijų etapas. Išeinate į pensiją. Persikraustote. Reikia palikti būstą, kurį nuomojatės ilgą laiką, taip. Na, va tokios įvairiausios situacijos, kurios susijusios su pabaiga. Čia labai svarbu nesikabinti tą situaciją, nes iškrito subadytas lavonas. Ar lavoną galima atgaivinti? Negalima. Tai yra natūraliai pasibaigusi situacija ir jūs turite tai priimti, kad gyvenimas jums yra paruošęs kažką tais svarbesnio, didingesnio. Ir jeigu kažkokie žmonės, draugystės, darbai išeina iš jūsų gyvenimo, reiškia, taip turėjo būti. Tai nesikabinkite į tuos žmonės, paleiskite viską, nelaikykite pykčio, pagiežos, taip, supraskite, kad tai yra visatos planas, kurio galbūt mums ne visada pavyksta suprasti, perprasti, bet kai praeis daugiau laiko, jūs atsigręšite atgal ir suprasite, kad geriau ir būti negalėjo, taip. Taipogi mes matome metalą kūne, dėl to per šias 2 savaitės čia gali būti operacijos, grožio injekcijos, lazeris, galbūt turėsite galimybę pasigražinti. Tai dar kol kas galite tai daryti, retrogradinio Merkurijaus dar neturime. Ir taipogi tai gali būti elementariai perdegimas, nes pasižiūrėkite, žmogus jau užsimerkęs guli, taip. Jeigu sunkiai dirbate, klausykite savo kūno, nes jeigu neklausysite, tai gali pas jūs pasibelsti labai stiprus perdegimas, iš kurio reikės po to išeidinėti ne vieną dieną. Tai puiku būtų, jeigu kraujo tyrimus nukeliautumėt pasidaryti, vėlgi metalas kūne. Šita korta labai dažnai rodo ir prietaisų gedimus. Galbūt jums reikės kviesti meistrą, nes sugedo skalbimo mašina. Galbūt iš rankų iškrito mobilusis telefonas ir jį reikia taisyti, o galbūt reikės vežti savo automobilį į autoservisą ir vėlgi taisyti, taip. Tai kažkam iš jūsų bus tam tikrų gyvenimo etapų pabaigos ir tai reikia paleisti lengvai su padėka. Kažkam tai gali būti operacijos, įvairiausi kūno taisymai, taip. Kitiem iš jūsų tai bus prietaisų taisymas. Na ir taipogi gali būti elementariai
Suprastėjusi sveikata, perdegimas dėl to, kad jūs laiku neklausėte savo kūno siunčiamų signalų. Tai vad būkite savo kūnui atidesni šių 2 savaičių laikotarpiu ir pasistengkite daugiau pamiegoti, pakvėpuoti, kažkaip nusiraminti, kad nebūtų to chroninio streso, taip. Ir tuomet jūs galėsite išvengti būtent šitos būsenos. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Na, pasaulis vien pagal pavadinimą reiškia visus dalykus susijusius su užsieniu, žmonėmis, kurie gyvena kitose šalise, žmonėmis, kurie kalba kita kalba, auginti pagal kitokias tradicijas, kitokioje kultūroje, taip. Tai va čia jūsų ryšys su pasauliu gali būti dar artimesnis per šias 2 savaitės. Gali būti ir reali kelionė, kurios metu jūs pamatysite visus tuos žmonės, arba gali būti bendravimas per socialinius tinklus, kadangi būtent socialiniai tinklai mus ir jungia su pasauliu. Šita mergina yra pastebėta iš įvairiausių pasaulio kampelių, taip. Jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, čia yra puikia proga būti pastebėtiems, tai išnaudokite šansą, daugiau rodykite socialiniuose tinkluose, pasirūpinkit kažkokią tais marketinginę kampaniją, visi šie dalykai padės jums išsiskirti iš minios būtent socialinėje erdvėje. Tai gali būti kelionė, gali būti bendravimas su kolegomis, kurie dirba kitoje šalyje, gali būti kažkokie tais universitetų mainai, taip, dėstytojas galbūt iš užsienio atkeliauja jums skaityti paskaitos. Taipogi pasaulio korta reprezentuoja cikliškumą, kai vienas ciklas jau baiginėjasi ir tuoj ateis kitas. Vat būtent kaip Lietuvoje mes turime 4 metų laikus, tai jūs čia galite pajausti, kad vėl panašus ciklas pasikartoja jūsų gyvenime. Na, pavyzdžiui, galbūt prieš keletą metų jūsų vyresnėlis sūnus, dukra išsikraustė iš namų ir šį kartą, per šias 2 savaitės tą padarys ir jūsų jaunesnioji atžala, taip. Ir jūs jaučiat, pavyzdžiui, kad tas ciklas pasikartoja. Galbūt jūsų darbas yra sezoniškas ir ateina dabar tas momentas, kad kaip visada jūs išeisite atostogų, arba kaip tik jūsų darbo sezonas tik prasidės, taip? Nes šita korta rodo, kad jau tuoj kažkas baigsis. Galbūt jūs jau esate pasakę darbdaviui, parašę pareiškimą, taip, kad jūs išeinate iš darbo, bet dabar atidirbinėjate tas paskutinės dienas ir suprantate, kad jau tuoj šitas etapas užsibaigs. Tai čia labai svarbu yra išanalizuoti visą tai, kas baiginėjasi. Neskubėti į ateitį, o tiesiog apmąstyti, kaip jums sekėsi tame gyvenimo etape, kokių pamokų išmokote, ką kartotumėt, ko nekartotumėt, taip. Ir svarbiausia atšvęsti, kad tai baigėsi, kad jūs kažką išmokot, priimti tą gyvenimo etapą su padėka ir tuomet jūs jau būsit pasiruošę tam naujam etapui. Jeigu pagal iliustraciją, tai čia gali būti ir kažkas susijęs su gyvūnais, galbūt keliausite į zoologijos sodą, galbūt priglausite naują gyvūnėlį, nes būtent iliustracijoje mes matome ne vieną gražų gyvūnėlį, taip, tai galbūt dalį iš jūsų šita korta išsipildys būtent pagal iliustraciją. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės, jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas visų pirma yra nostalgijos korta. O kas mums sukelia nostalgiją? Kažkas, kas susijęs su praeitimi. Galbūt sutiksite
buvusi grupioką, klasioką, galbūt sutiksite savo pirmąją meilę ar kažkokį tai dėstytoją, mokytoją, taip. Galbūt keliausite į lokaciją, kurioje praleidote savo vaikystę ar paauglystę. Vat kažkas gali sužadinti jumise nostalgiją. Bet čia labai svarbu yra pasimokyti iš praeities, bet jos neidealizuoti. Nes jeigu čia, pavyzdžiui, pas jūs atkeliaus buvęs, jums gali atrodyti, kad viskas buvo taip gražu, kodėl mes išsiskyrėm. Mūsų smegenys natūraliai linkusios blokuoti tą negatyvą, kuris su mumis nutiko ir tiesiog orientuotis būtent į tuos gražius momentus. Bet prisiminkite, kad jeigu išsiskyrėte, reiškia buvo priežastis. Ir geriausia antrą kartą ant tų pačių grėblių nelipti. Nes čia gali būti, kad su ta nostalgija ateis didžiulis idealizavimas to, kas nutiko ir jums labai norėsis vėl prie to grįžti, bet čia nepatartina tą daryti. Jeigu čia pas jūs nebus jokia situacija susijusi su praeitimi, tai atkreipkite dėmesį, kad šitoje kortoje mes matome energetinius mainus. Tai yra viena mergina duoda vazą, kita mergina duoda vazą, abi šypsosi, abi dėkingos, abi kažkuo nori pasidalinti ir maloniai priema tai, ką kitas žmogus siūlo. Tai reiškia, kad šių 2 savaičių laikotarpyje gali pas jūs būti tokie labai gražūs energetiniai mainai. Galbūt siūsite siuntą savo artimiesiems į užsienį, galbūt gausite siuntą iš artimų, taip. Čia gali būti dovanų metas, galbūt eisite pas savo draugus į gimtadienį, dovanosite dovaną, arba jums dėl kažkokių priežasčių artimieji padovanos dovaną. Turėsite vieną žmogų, su kuriuo tie energetiniai mainai bus lygiaverčiai ir labai stiprus. Kažkam iš jūsų tai gali būti asmeniniai santykiai, būtent tai gali būti naujas žmogus jūsų gyvenime arba esamas ilgalaikis partneris, taip. Pavyzdžiui, gali būti, kad jūs pakviečia išgerti kavos ir žmogus jūs pajausite, kad tikrai jumis nuoširdžiai domisi, kad pas jį nėra tokio dalyko, kad jisai kalba vien apie save, ar kad jisai žiūri tik kaip gauti iš jūsų naudos. Čia jūs pamatysite, kad žmogus yra pasiruošęs ir labai daug suteikti, taip, ir dėl to jūs norėsite atgal taipogi šiam žmogui daug duoti, taip. Ir jūs pamatysite tuos labai gražius energetinius mainus. Bet šita korta taipogi sako, kad jeigu esate žmogus, kuris dažniausiai sako, kad niekieno man pagalbos nereikia, kam čia man kažkas kažką neša, taip, pavyzdžiui, kaimynai atneš savo derlių kažkokį, norės kažkuo pasidalinti, tai jau turėkite omenyje, kad jeigu jūs iš jų kažką tais priimsite, tai nuneškite jiems kažką atgal, taip, ar iškepkite pyragą, ar kažkaip kitaip atsidėkokite, nes šita korta visada sako, kad reikia palaikyti tą balansą. Jeigu norite, kad į jūsų gyvenimą ateitų daugiau pinigų, daugiau gerų žmonių, nepamirškite, kad viskas prasideda nuo jūsų. Tai yra, kiek jūs pasiruošę taipogi duoti kitiems žmonėms ir tuomet gausite tą balansą. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas teismas. Tai yra tokia karminė korta, labiau susijusi su vidiniais dalykais. Panagrinėkime iliustraciją. Angelas atkeliauja numirusiems pasakyti, jie eis į rojų ar į pragarą. Dėl to ir jūs šių 2 savaičių laikotarpyje galite būti vertinami. Jeigu turite savo verslą, gali inspekcijos atkeliauti pasižiūrėti būtent kaip vedate apskaitą, kokia yra higiena. Jeigu jūs esate samdomas darbuotojas, čia gali būti tikrinamos jūsų kompetencijos, ar jūs praėjote 3 mėnesių bandomą laikotarpį, ar nepraėjote, ar jūs dar pagilinot žinias, ar kaip jūs pradėjote dirbti, tokios žinios pas jūs ir liko.
Čia gali būti, kad jūs, pavyzdžiui, esate bedarbis ir siunčiate savo darbo aprašymą ir va čia jūs galite būti vertinami, jūs net nežinosite, bet darbdaviai žiūrės jūsų gyvenimo aprašymą, jį skaitys, analizuos ir mąstys, jūs tinkamas kandidatas ar ne, taip? Galbūt tai bus vairavimo egzaminas, galbūt jūs studijuojate ir vėlgi turėsite kažkokį tai svarbų atsiskaitimą, kur jūs būsite vertinami. Jeigu jokio išorinio vertinimo nebus, čia gali būti, kad jūs įvertinsit savo gyvenimą. Tai yra viską, kas nutiko iki šio momento. Šita korta labai primena tą vidurio amžiaus krizės momentą, taip, kai žmonės nori kardinaliai viską pakeisti. Ir va čia pas jūs gali ateiti toksai vidinis pabudimas, nesusijęs su jokiom išoriniam aplinkybėm. Jūs tiesiog suprasite vieną dieną, kad aš esu nepatenkintas savo gyvenimu, aš pagaliau žinau, ko aš noriu. Ir visa tai, ką aš sukūriau, tai yra ne mano svajonės, o tai yra būtent man visuomenės primesti standartai, kurių aš siekiau ir tik dabar suprantu, kad jie man neatneša absoliučiai jokio džiaugsmo. Tai gali būti tokie pabudimai, būtent toksai gyvenimo vertinimas ir vertybės gali tiesiog apsiversti aukštyn kojom. Kas atrodė svarbu, gali tapti nebesvarbu ir atvirkščiai. Kalbant apie vertinimą, galbūt jūs aplikavote į kažkokį tai universitetą, galbūt jūs laukiate vizos leidimo dirbti, studijuoti užsienyje, taip, tai čia jūs vėlgi būsite vertinami. Ir tas rezultatas, kurį jūs gausite, bus neklaidingas, tai bus labai karminis rezultatas, tai reiškia, kad jeigu visata mato, kad jums ten seksis geriau negu dabartinėje lokacijoje, jūs gausite atsakymą taip. Jeigu visata mato, kad ten jums bus blogiau, bus kažkokie tais dalykai, apie kuriuos jūs nepagalvojote, gyvenimas jums gali atnešti ir neigiamą rezultatą. Tai turėkite omenyje, kad tai nėra klaida. Jeigu jums lemta kažkur išvykti ar kažkur studijuoti, jūs gausite atsakymą taip. Bet jeigu nelemta, reiškia, reikės kažkokios tai naujos krypties. Angelas atkeliauja pasakyti svarbios žinios. Per šias 2 savaitės jūs taipogi galite gauti kažkokią svarbę žinią. Galbūt būtent tai bus kvietimas į darbo pokalbį. Galbūt tai bus informacija, kad jūs gaunate leidimą, vizą, jūs gaunate šitą darbo vietą. O galbūt tai džiugi žinia iš jūsų suaugusių vaikų, kad pas juos bus šeimos pagausėjimas, taip. Bet jau šita žinia yra jums tikrai svarbi. Taip kaip numirusiems yra labai svarbus būtent angelo tas pranešimas, kurio jie laukia, taip. Ir atkreipkite dėmesį, kad angelas yra dėmesio centre, žmonės jo klauso. Tai jeigu neturėsite jokio vertinimo ir svarbios žinios, čia elementariai gali būti situacija, kur jūs būsite dėmesio centre. Galbūt jūs esate atlikėjas, muzikantas ir turėsite kažkokį tai pasirodymą, taip, kur galbūt netgi identiškai žmonės iškels rankas į viršų, klausysis jūsų. Galbūt jūs esate mentorius, mokytojas, žmogus, kuris geba kalbėti išmintingai arba labai lengvai paaiškinti sunkius dalykus. Tai vėlgi neslėpkite savo šitų gabumų, rodykit juos, nes čia ateina tam tikras autoritetas, žmonės jūsų klauso. Tai nepabijokite parodyti savęs. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai, jums iškrito didysis arkanas Šventikas. Šventikas yra mokslo, žinių korta, mentorystės korta, religijos korta, tradicijų ir hierarchijos struktūros korta. Kokios šios situacijos gali būti?
Šventikas visų pirma yra žmogus turintis raktą ir tik nuo jo priklauso, jūs tą raktą gausite ar negausite. Čia gali būti reikalai su kažkokiom tai institucijom, kur jums reikia leidimo ar kažkokios kitos naudos ir jūs turite jiems įtikti. Na, pavyzdžiui, reikalinga banko paskola, jūs turite įtikti, parodyti, kad jūs esate mokus žmogus, kad jūsų atlyginimas tinkamas, kad pas jūs ten viskas nuostabu, taip. Jeigu jūs norite patekti į kažkokią tai mokymo įstaigą, vėlgi jūs turite parodyti ir savo pažymius, ir savo gebėjimus, galbūt net bus interviu stojimo, taip. Čia gali būti, kad jūs eisite ne dėl savęs į tas mokslo įstaigas, o dėl savo vaikučių, galbūt jums reikalinga vieta darželėje, galbūt jums reikalinga vieta gimnazijoje, taip, tai čia gali būti, kad būtent tvarkysite tą popierizmą, tos reikalus susijusius su jūsų vaikais, nebūtinai su jumis. Galbūt jūs esate priklausomi nuo savo antrosios pusės tėčio senelio. Ir galbūt jūs to šeimos nario prašot kažkokio tai leidimo ar finansinės paramos, taip, jūs bando tą žmogų įtikinti, kad jūs turit nuostabų planą ir ko jums reikia, tai yra jo finansinė parama. Na, vat kažkam gali tekti įtikti, čia gali būti net ir darbdavys, kuriam jūs turit parodyti visus savo gebėjimus, kad jūs esate verta šios darbo pozicijos, taip. Taipogi tai yra vat būtent mokslo žinių korta. Galbūt jūs pradėsite kažką tais mokytis, galbūt ir toliau intensyviai tęsite savo studijas. Jeigu jūs turite gebėjimų mokyti kitus, tai čia pas jūs gali net ateiti vat būtent į gyvenimą tą šventiko rolę, kad jūs kažkam tapsite tuo mentorium, gyvenimo mentorium ar kažkokios tai srities mentorium, galbūt jūs turite daug patirties versle ir atsiras žmonės, kurie norės jūsų patarimo, taip, tai nepabijokite pabūti tuo šventiku, tuo mentorium, tuo mokytoju, jeigu į jūs kažkas tai kreipiasi. Viskas, kas susijęs su religija, čia gali būti ėjimas į mišias, dalyvavimas krikštynuose, pirmoji komunijoje, vestuvėse, gali būti ėjimas prieš vedybas į porų pamokėlės, taip. Apskritai daugiau dėmesio galite skirti dvasiniams dalykams, būtent šita korta ir susijusi su religija, su dvasingumu. Jūs galite ieškoti žmogaus mentoriaus, kuris galėtų parodyti jums kryptį gyvenime. Tai gali būti žmogus realybėje, jūsų šeimos narys, kažkoksai tai jūsų įkvėpimas, arba tai gali būti žmogus iš socialinės erdvės, kurio jūs daugiau pradėsit klausyti ir suprasit, kad jisai atsako į tuos klausimus, į kuriuos negali atsakyti būtent materiali gyvenimo pusė. Tai yra galbūt gal kažkokia dilema, ar jūs esat pasiklydę, ar jums neramu širdyje ir jūs jaučiat, kad šitas žmogus atsako į jūsų visus klausimus, taip? Čia labai yra pagirtina turėti mentorių, nes su mentorium jūs nueisite tą pačią atkarpą per žymiai trumpesnį laiką, kadangi šitas žmogus jau yra sukaupęs tą patirtį, kurios jums reikia. Gali būti darbo pozicija, bet labai tradiciniai įmoniai, jau čia tikrai nebus įmonė susijusi su informaciniam technologijom, kur nėra aiškios hierarchijos struktūros, kur visi bendrauja, sakykime, tokiame draugų lygyje. Čia ne ta situacija, šita korta pabrėžia hierarchiją. Čia labai svarbu suprasti, kurioje grandinės vietoje jūs esate. Tai yra labai svarbu išlaikyti pagarbą, net jeigu jūs nesutinkate su žmogaus nuomonė, bet reikia išlaikyti pagarbą savo, sakykime, tėvams, seneliams, vyresniems žmonėms. Jeigu tai yra samdomas darbas, net jeigu jums atrodo, kad jūsų vadovas nusišneka ar kad jūs būtumėt geresnis vadovas, jūs vis tiek turite išlaikyti tą pagarbą, tuomet jūs gausite geresnį rezultatą. Pagarbą savo šaliai, pagarbą tam tikriems vadovams, pagarbą vyresniems šeimos nariams, na jūs žinote taip tą tradicinę hierarchiją, kas eina po ko. Čia labai svarbu būti tos hierarchijos dalimi. Nenuspręsti iš grandinės apačios šokti į patį viršų, taip.
neužriesti nosies. Jeigu jums atrodo, kad jūs esate protingiausias šiame kambaryje, tai jūs esate ne tame kambaryje, taip? Tai atkreipkite dėmesį į šito momentą, čia gali būti, sakykime, išaugęs tam tikras susierzinimas, būtent galbūt savo darbdavių vadovybę, tai jūs turite padirbėti su savimi, nes energetiškai, net jeigu jums nepatinka, mes tos hierarchijos turime laikytis, na bent jau gerbti tą žmogų. Mes galim nesutikti, bet mes turim gerbti, taip? Kadangi tai yra tradicijų korta, čia gali būti jūsų artimasis, kuris gali jau nukeliauti į tam tikrą toksiškumą. Jeigu tai yra tiesiog išmintingas tėtis senelis, tai yra nuostabu, bet čia daugeliu iš jūsų gali būti, ypatingai jeigu jūs esate tam tikros baltos varnos visuomeniai, taip? Tai čia gali būti tokia situacija, kad susitiksite jūs su šituo žmogumi ir jis jums pradės sakyti, kaip tu atrodai, kaip tu rengies, gėda prieš kaimynus, persirenk, su kuo tu susitikinėjai, kas čia iš vis per žmogus, kas čia per profesija, čia ne profesija iš vis, susirask normalų darbą. Tai jeigu jau pajausite tokį tradicinių pažiūrų skiepijimą, išlikite kantrus, nekurkite konflikto, padėkokite žmogui už tą nuomonę, bet vis tiek darykite taip, kaip jūs norite. Bet tą pagarbą ir hierarchiją išlaikyti yra būtina, taip? Tai arba jums reikės kažkam įtikti, arba tai bus kažkokie tais mokslai, arba jūs tapsite tuo išmintingu žmogumi, kurio visi klausys, arba tai gali būti kažkokie tais įvykiai susiję būtent su bažnyčia, religinėm institucijom. Bet čia yra labai naudinga suprasti savo vietą hierarchijoje, gerbti tą, ką mes privalome gerbti ir ieškokite mentorių. Su mentorių pagalba jūs savo dilemas, problemas išspręsite žymiai greičiau, nes jie per tai jau yra praėję. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai jums iškrito monetų dvejetas. Mes matome, kaip vyrukas bando išlaikyti abi monetas rankose ir nei vienos nepamesti. Tai yra dėmesys keliauja kažkokiom tai dviem veiklom. Ir čia gali būti, kad per šias 2 savaitės turėsite 2 veiklas, kuriuom reikės paskirstyti savo laiką vienodai. Tai gali būti pilno etato darbas ir pusės etato darbas, tai gali būti samdomas darbas ir individuali veikla, darbas su studijom kartu, darbas ir asmeniniai santykiai arba darbas ir sveikata, kiekvienam pagal esamą situaciją, tai bet kažkokios tai 2 sritis. Čia labai svarbu iki minučių planuoti savo laiką. Jeigu jūs atsakingai planuosite savo laiką, nei viena moneta iš rankų neiškris. Jūs viską suspėsite ir viską padarysite. Taipogi čia gali būti biudžeto analizė, būtent finansinės situacijos. Šita korta dažniausiai rekomenduoja per daug neišlaidauti, jeigu norite sėkmingai, sakykime, išgyventi iki kito atlyginimo gavimo. Jeigu turite santaupų, problemų su tuo neturite, tai elementariai čia pas jūs tiesiog gali būti biudžeto analizė. Atsisėdate ir pasižiūrite, kaip jums sekasi, kiek jums čia pavyks uždirbti, galbūt galima daugiau pataupyti, galbūt įmanoma kažkur čia kažką sėkmingai suinvestuoti, galbūt įmanoma susimažinti išlaidas, taip. O tuo labiau, jeigu jūs tų santaupų neturite ir sunkiai gyvenate nuo atlyginimo iki atlyginimo, tai šita korta jums dar labiau pabrėžia tą svarbą suprasti, kur nukeliauja jūsų pinigai. Tiesiog atsidaryti savo banko programėlę ir pasižiūrėti, kas ten vyksta, nes gali būti, kad yra tam tikrų galimybių, kaip išleisti mažiau, taip, arba yra galbūt galimybė, kaip užsidirbti daugiau. Tai čia jūs turite tiek laiką atidžiai planuoti, tiek savo finansus. Čia gali būti, kad jūs turėsite pasirinkti vieną iš 2 dalykų. Tai pasirinkimą rekomenduojama atlikti iš finansinės perspektyvos, apsimoka ar neapsimoka. Galbūt jūs pirksite naują mobilųjį
kompiuterį, buitinę techniką, automobilį, būstą. Čia jūs turit paskaičiuoti viską iki menkiausių detalių. Tai yra nežiūrėti tos nuogos kainos. Pamastyti ilguoju laikotarpiu, kas ten gali nutikti. Na, pavyzdžiui, jeigu jums reikia pasirinkti vieną iš 2 darbų, taip, jums gali atrodyti, kad va šitas arčiau namų, bet atlyginimas, na, pavyzdžiui, 400 eurų mažesnis. Jūs randat kitą darbą, kitame mieste, kuris vat būtent yra 400 eurų daugiau apmokamas. Ir natūraliai atrodo, kad, na, čia atlyginimas didesnis, aš jį ir turiu rinktis. Bet jūs tada pradedat skaičiuoti visus savo resursus, tai yra važiavimas pirmin atgal. Apie 2 valandas kiekvieną dieną iškrenta važiavimui, kelioniai. Tas laikas yra neapmokamas, tuo laiku jūs negalite nei pamiegoti, nei pailsėti, nei su šeima pabūti. Tai yra jūs jau daug prarandat. Tuomet jūs paskaičiuojat kuro sąnaudas, kad gali būti, kad jūsų automobilis dažniau ges, reikės jį dažniau remontuoti. Ir galiausiai jūs taip viską sudedat ir suprantat, kad jūs nesugebėsit nei pakankamai miegoti. Ir tie 400 eurų, kuriuos jūs galvojat, kad uždirbsit, jie iš tiesų keliaus automobilio priežiūrai ir kurui. Ir tuomet jūs suprasite, kad iš tiesų tas darbo pasiūlymas, kuris yra arti jūsų namų, jums labiau apsimoka negu šitas, kuris yra kitame mieste. Arba, pavyzdžiui, viena darbovietė jums suteikia maitinimo, o kita ne. Ir čia atrodo, oi, koks mažas atlyginimas, bet jūs turit absoliučiai visą maitinimą. O daugiausiai kainuoja maistas. Jeigu jūs pilnai pamaitina, tai reiškia, jūs daugiau galėsite skirti kažkokiom kitom reikmėm arba taupyti, taip? Tai va čia jūs turite išanalizuoti savo situaciją, vat būtent iki tokių menkiausių detalių. Kiek jūs laiko, energijos atiduosit, sveikatos, ar liks laiko kitom veiklom ir ilguoju laikotarpiu, ar nebus taip, kad tą, ką jūs uždirbsit, jūs iš tiesų turėsite kažkur tais investuoti, paaukoti ir jūs suprasite, kad, na, iš tiesų tas atlyginimas nėra antiek didelis, kad jūs rinktumėtės tą variantą, taip? Na, tai yra, kas iš pirmo žvilgsnio atrodo geriau, daugiau apmokama. Tai nereiškia, kad jūsų situacijoje tai yra pats optimaliausias, efektyviausias pasirinkimas, taip? Tai vat išanalizuokite viską labai labai išsamei. Tai vat kažkam reikės ir toliau žongliruoti su 2 monetomis, o kažkam čia gali būti svarbus pirkinys, svarbus pasirinkimas darbo ar verslo, taip? Ir jūs turėsite analizuoti, kurią vis dėlto iš tų 2 monetų jums būtų naudingiausia pasirinkti. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai jums iškrito lazdų 7. Lazdų 7 mes matome vieną žmogų prieš kitus. Tai yra būtent tos 6 lazdos reprezentuoja kitus žmonės. Šita korta reikalaus iš jūsų tvirto stuburo, nenužeminti savo reikalavimų, išlaikyti aukštą moralės lygį. Jeigu jūs, sakykime, turėsite atstovėti savo įsitikinimus, savo pasirinkimus gyvenime, šita korta yra plėtros korta. Tai gali būti šeimos pagausėjimas, tai gali būti verslo plėtra, tai gali būti kraustymasis į kitą lokaciją, pasaulėžiūros plėtra. Bet nei viena plėtra nebūna lengva. Tiek vaikelių užauginti nėra lengva, tiek verslą plėsti nėra lengva, tiek kraustytis į visai nepažįstamą lokaciją nėra lengva, taip. Bet kad tas augimas įvyktų, jums svarbu dabar turėti tvirtą stuburą. Čia gali būti situacija, vienas prieš visus. Galbūt jūs išsirinkot partnerę, kuris nėra mėgstamas jūsų šeimoje. Ir žmonės gali priešintis, sakyti kažką tais negražaus. Jūs turite atstovėti savo pasirinkimą, apginti save ir savo partnerę, taip? Čia gali būti, kad jūs atėjote į darbą, darbdavys prižadėjo tokį atlyginimą, tokį įkainį
ir dabar jūs suprantat, kad jums to nemokės. Ir va čia jūs turite pasirinkti save. Jūsų vertybės, taip, jeigu jūs jaučiat, kad jūs verti tokio atlyginimo, o darbdavys dabar bando jūs apgauti, nemokėti tiek, jūs turit pasirinkti save ir savo savivertę. Tai yra, jūs dar galit pakovoti, bet jeigu jūs pamatysit, kad darbdavys jums tiesiog nesiruošia mokėti tiek, kiek buvo tartasi, čia jums nelieka nieko kito, kaip tik išeiti. Nes korta sako, laikykit tvirtą stuburą, kad niekas negalėtų jūsų sumenkinti, jumis manipuliuoti, net jeigu jums baisu išeiti, bet čia jūs turite rinkti save. Nes tik per tokią situaciją jūs turėsite tą realų augimą, o jeigu jūs sutiksite su tų žmonių sąlygomis, jūs būsite sutripti. Jūs jausitės menkaverčiai ir suprasite, kad čia jau nei augimas įmanomas, nei savirealizacija sėkminga bus, nieko, taip? Tai vat gali būti tokios situacijos, kur reikės atstovėti už save, už savo pasirinkimus. Na ir taipogi čia gali būti, kad jūs einate į darbo pokalbį ir jūs turit įrodyti, kad jūs esate tas pats tinkamiausias kandidatas. Apskritai mes matome, šitas žmogus yra ant scenos, taip? Kiti žmonės į jį žiūri. Tai ką čia reiškia? Pas jūs irgi gali būti toksai scenos momentas. Galbūt jūs esate talentingi atlikėjai, eisite ant scenos, dainuosite, rodysit savo talentą. Galbūt čia bus jūsų svarbus viešas kalbėjimas. Galbūt eisit motyvuoti, įkvėpti savo komandos. Galbūt pristatysit pasibaigusio ketvirčio rezultatus savo kolegom, akcininkam bendrovės. Taip, čia gali būti elementariai tiesiog toks momentas, kur jūs kalbate, tuo pačiu jūs parodote, kad jūs esate puikus viešo kalbėjimo meistras, kad jūs žinote, ką jūs pristatinėjate, taip, tai ir parodote savo gebėjimus ir tuo pačiu pristatote svarbią informaciją. Tai elementariai kažkam bus tas scenos faktorius, visų akys nukreiptos į mane, taip, o kitiems iš jūsų čia gali būti jau tokie labiau vertybiniai, moraliniai klausimai, kur jūs jaučiat tą stiprią pasipriešinimo jėgą, taip, kad jūs norit plaukti čia, bet jums kažkas tai trukdo. Tai atsakymas, kaip elgtis, nesutikti su žemesniais reikalavimais, žemesniais standartais, negu jūs manote, kad jūs esate verti. Tik tokiu būdu jūs turėsite augimą, net jeigu tai reiškia, kad jums reikia su kažkuo atsisveikinti ar iš kažkur išeiti. O jeigu jūs leisite būti sutriptais, tai ties čia kol kas jūsų augimas ir sustos. Iki kol vieną dieną jums truks kantrybė ir jūs suprasite gana, daugiau aš neleisiu, kad žmonės taip su manimi elgtųsi. Tai jeigu norite greitesnio kelio, tai kovokite dabar. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandenį jums iškrito lazdų tūzas. Tūzai pas mus reprezentuoja naujas pradžias, naujas kibirkštis, o būtent lazdos reprezentuoja tą aktyvę, ugningą fizinę energetiką. Tai reiškia, kad čia pas jūs gali būti daugiau energijos, daugiau aistros. Jūs galite padaryti per šias 2 savaitės daugiau negu įprastai nuveiktumėt. Kažkokios tai fizinės naujos pradžios gali būti. Pavyzdžiui, kelionę turėsit. Gali būti ir, kad jūs nuspręsite pradėti lankyti sporto klubą ar grupinius kažkokius užsiėmimus, taip, daugiau fiziškai judėti. Gali būti, kad jūs nuspręsite daryti remontą namuose, taip, vėlgi tai susijęs su to fiziniu aktyvumu. Tai yra aistra, čia gali būti nauji projektai, darbiniai, kurie jums tiesiog suteikia daug motyvacijos, susiję su tam tikrais kūrybiniais dalykais, taip jūs čia galite būti tokie užsidegę, daug kūrybinės energetikos pas jūs atkeliauja.
Taipogi šita korta gali reprezentuoti ir užgimusią aistrą santykiuose. Galbūt tai yra nauji santykiai, aistringas romanas, arba tai gali būti pažadinta, pabudinta aistra savo ilgamečiui partneriui. Taip, galbūt jūs sugalvosite, sakykime, kaip čia galima atsipūsti nuo tos kasdienybės ir tą aistrą pažadinti. Tai jeigu tik atsiranda kažkokių tais idėjų susijusių su fiziniu judrumu, tai drąsiai eikite, bandykite, įgyvendinkite. Čia panašu, kad jūs turėsite žymiai daugiau energijos, motyvacijos, jūsų akise žibės ta ugnelė ir tuo pačiu jums tiesiog natūraliai visi šitie dalykai gausis žymiai lengviau negu anksčiau. Galbūt jūs, pavyzdžiui, mokysitės gaminti, taip, vėlgi tai yra fizinis judėjimas. Galbūt jūs nuspręsite, kad aš noriu tapti šokių mokytoja ir jūs pradėsite to mokytis, taip. Tai bet kokie tokie mokslai susiję su judrumu, su fiziniu aktyvumu, tai gali būti ir naujas darbas fizinis, arba savo namo statymas, remontas taipogi gali būti. Tai vandenį linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvytės, jums iškrito didysis arkanas jėga stiprybė. Panagrinėkime iliustraciją. Mergina sutramdo liūtą. Jinai jį sutramdo neriaumodama ant jo ar rodydama kažkokią tai agresiją. Jinai turi tam tikrą autoritetą, vidinę jėgą, dėl kurios liūtas jai paklūsta. Tai rodo, kad visa jūsų jėga bus jūsų viduje, jūsų savikontrolėje. Kuo geriau per šias 2 savaitės jūs save kontroliuosite, tuo geresnio rezultato jūs pasieksite. Žmonės gali erzinti, žmonės gali neklausyti. Jums norėsis galbūt, sakykime, pakelti toną, kažką tais agresyviau pasakyti, bet čia šita korta sako, kad kaip tik jūs kitų žmonių akise turėsite didesnį autoritetą, jeigu jūs save sutramdysit. Jeigu jūs prieš kiekvieną atsakymą labai gerai pagalvosit. Ir kuo jūs ramesni atrodysit, tuo jūs, sakykime, turėsite geresnį įvaizdį visuomenėje. Tai yra liūtų korta. Liūtai pas mus yra džiunglių karaliai, jie mėgsta būti pastebėti. Dėl to ir jūs būkite drąsūs ir nebijokite pasirodyti viešumoje. Nebijokite užlipti ant scenos, nebijokite viešo kalbėjimo, nebijokite parodyti savo talentų, nebijokite darbe parodyti savo mąstymo ir idėjų, būkite drąsūs, taip? Liūtas yra merginos baimės. Ir pasižiūrėkite, jinai nuo liūto nebėga, o būtent žiūri savo baimėm į akis. Dėl to čia labai tas svarbus kabliukas yra baimė jūsų, apie ką jūs svajojate, bet bijote daryti. Tai čia imkitės tokių dalykų, nes jums šviečia saulė, liūtai yra pastebėti žmonės, šarmingi, charizmatiški, tai reiškia, kad ir jūs turėsite tą vidinę charizmą, atrodysit gražiai ir trauksite kitų žmonių dėmesį. Čia netgi gali būti, kad einate gatve, o žmonės atsisukinėja jūs nužiūrėti, kaip jūs apsirengę, kaip jūs atrodot, turėsite tokią šarmingą energetiką, taip. Čia labai svarbu yra daryti, nesustingti, žiūrint į savo baimę, taip. Mes matome viršuje nupieštą begalybę ženklą. Tai yra begalinis kiekis energijos, kuris atkeliauja pas šitą merginą. Bet jeigu ta energija pas ją ateis ir jinai jos nepanaudos, būtent savo svajonių įgyvendinimui, ta energija joje pastriks. Dažniausiai, kai mes stabdom savo realizaciją, neišdrįstam eiti savo svajonių link, visa tai mus pažiūri ir sako: aš tau duodu energiją, o tu su ta energija nieko gero nedarai. Ta energija sustoja, mūsų energijos lygis krenta, mes esam pasyvesni,
sunkiau keltis iš lovos, nėra tos motyvacijos, taip. O būtent mes patys išsikasam savo duobę, mes stabdom būtent tą energijos tekėjimą. Tai kuo daugiau jūs darysite gerų dalykų ir realizuosite savo troškimus, tuo daugiau energijos per jūs pradės tekėti ir jūs mažiau pavargsite, jūs jausite tą pilnatvę. Tai labai svarbu yra neblokuoti tos energijos, nes energija pas jūs pradės ateidinėti tada, kada jūs pradėsite eiti būtent savirealizacijos link, savo svajonių link. Visi žmonės bijo taip, bet vieni jas perlipa, o kiti tų baimių neperlipa. Tai va čia jums svarbu yra jas perlipti, tuomet daugiau energijos, daugiau pozityvo, daugiau gražių momentų pradės ateidinėti į jūsų gyvenimą. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės gegužės jaunaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.